Žemė, kurios miškuose, pelkėse ir upių slėniuose daugiau pėdsakų palikdavo taurų kaimenės nei žmonės. Žmonės, kurie draugauja su gamta. Miestas, kuriame malonu gyventi. Apie Tauragę trumpai neišeina pasakoti. Apie Tauragę čia yra toksai miestas, tokie žmonės gyvena, tokioj aplinkoje gyvename, kad čia reikėtų labai daug ir išsamei viską papasakoti. Įvairūs istoriniai įvykiai ties Tauragę prasidėdavo neretai Lietuvai ir Tauragėje baigdavosi. Na, jį turi savo jėgą tiesiog. Kartais nežinai, kaip tai parodyti, bet tą jauti tiesiog. Kiekvienas atsidūręs jaučia, kad tai yra tikrai ta didybė, galybė ir iš tikrųjų gamta tave įtraukia. Jau antrame amžiuje po Kristaus gimimo Tauragėje klestėjo karinė aristokratija. Žvangėjo čia ginklai, emalio ir stiklo papuošalai, senovės romėnų monetos. Tauragę dalijusi skalviai ir žemaičiai, kol jos kartu su kitomis baltų gentimis pradėjo vienyti mirtinas priešas – kryžiuočiai. Jau kada susiformavo Lietuvos valstybė, jau po 1253 metų, buvo sukurta vadinamoji Tauragės gynybinė sistema. Tai iš Piliakalnio per visą jūros upę iki pat Nemuno buvo sukurta Piliakalnių sistema, kuri saugojo Lietuvos valstybę nuo iš pietvakarių ateinančių kryžiuočių. Melno sutartimi pasiekta taika padėjo suklestėti kraštui, kurį šiandien vadiname Tauragė. Iš esmės tai Tauragės vardas, aišku, netmetama, kad tai dviejų žodžių darinys, tai yra tauras ir ragas. Tauras matomai, kad išties šitose vietovėse daug būta dar 16 amžiuje išnykusių stambių raguočių taurų. Ragą reikėtų sieti neišties su jūros upės vingiu, kuris padaro ragą ir lietuviškai tai reiškia vingį. Tarp katalikų ir reformatų, tarp Rusijos ir Prūsijos, galų gale tarp mažosios ir didžiosios Lietuvos, vakarų Lietuvoje įsikūrusi Tauragė visad buvo skirtingų pasaulių susitikimo vieta. Jungiamasis tiltas arba skiriamoji siena, ties kuria daug kas prasidėdavo ir užsibaigdavo. Tauragėje 1812 metais pasirašyta konvencija Vokietijai tapo aukso vertės. Per mokslinę konferenciją ne iš mūsų lūpų, o ir atvykus iš Vokietijos atstovų lūpų buvo pasakyta, kad Tauragė gali didžiuotis vien tuo, kad pasirašius Tauragės konvenciją formuojasi naujoji Vokietija, nauja Vokietijos tauta. Tai yra šiuolaikinė tauta. Tai va, tokia ta mažytė Tauragė, bet iškili ir garsi. Tauragės gyventojus mainais už draugystę, pagarbą, gamta apdovanojo vandeningomis upėmis, per visą istoriją nekirstais miškais, kuriuos nuo seno pamėgo išskirtinė augmenija ir gyvūnai. Akmena, jūra, šešuvis, šunija, savo šlaitais ir slėniais pjauna, skrodžia kalvas, atverdamos akį traukiančias atodangas ir aukščiausias Lietuvoje žemynines kopas.
Masyvūs miškai įtraukia žmogui savo beribę erdvę. Pirmą kartą šituose kraštuose apsilankiau 1990 metų vidury, Liepos mėnesį. Buvo ypatingai lietinga, visur merkė lietus ir aš važiavau tiesiog nuo Jurbarko tokiais miškais ir mane jie pritrenkė savo didumu, nes iki tol lankyti miškai buvo gerokai mažesni, Pakaunės miškai, mano gimtosios Aukštaitijos miškai, jie netokio dydžio. Ir tas masyvas tikrai atrodė įsiurbė žmogų, jisai toksai, kad atrodė begalinis. Tauragės apylinkėse gausu įvairios gyvūnijos. Vien paukščių čia užfiksuota daugiau nei 350 rūšių. Karšuvos girioje atgaivinama kurtinių populiacija. Viešvilės gamtinėme rezervate gyvena rečiausias Lietuvoje paukštis plovinė vištelė. Prie Tauragės nufotografavau griežlę, tapau tarp 10 pasaulio geriausių paukščių fotografų. Ir kai pasakau, žinot, kur aš jį fotkinau? Fotografavau šį čia, kai važiuoja ties Baltrušaičius, yra prieš Šešuvės tiltą toks keliukas ten per pievas, va čia. Ne kažkokioje egzotikoje, ne dar kažkur. Užtenka nueiti prie upės ir ramiai bent pusvalandį pasėdėti. Ir pamatysi daug ką, ne tik paukštį. Pamatysi ūdrą, pamatysi bebrą, pamatysi suopį, pamatysi, kas ten verda. Bet esmė vienas tas suvokimas, kad tu atėjai į svečius ir laikytis tų principų. Šiandien tauragiškių ir gamtos draugystė duoda vaisius. Pasitelkdama neįsenkamus saulės, vėjo, biomasės, žemės gelmių, vandens išteklius, Tauragės krašte plėtojama žalioji energetika. Galima pasidžiaugti, kad Tauragėje žalios energijos yra pagaminama daugiau negu suvartojama. Ką jaučiu? Jaučiu didelę gamtos jėgą ir grožį. Turtingi gamtos ištekliai, gilios pramonės tradicijos, geležinkelio linija, tarptautinis kelias, jungiantis su kitomis transporto arterijomis, išvystyta infrastruktūra, pagalba iš savivaldos institucijų atliekamų darbų sparta į Tauragę pritraukė dešimtis užsienio investuotojų. Suteikė galimybę patogiai kurtis, vystytis ir augti šimtams įmonių ir ūkininkų. Tauragės industrinis parkas yra labiausiai išvystytas privatus pramonės parkas Lietuvoje. Čia veikiančios įmonės yra sukūrusios daugiau nei 700 darbo vietų, jos savo veiklą vykdo daugiau kaip 40 000 kvadratinių metrų gamybinio ploto. Tauragė masse flinke arbeidere, masse hjelp til å få fra kommuner, ellers andre næringsdrivende i industriparken stiller alltid opp, hjelper når det er noe stort. Mes visi mokomės ir tobulėjame. Keliaujame į Braziliją, Švediją, Jungtinės karalystę, Jungtinės valstijas, Malaiziją, Šri Lanką, Japoniją. Įgytas žinias ir suformuotus įgūdžius pritaikome Lietuvoje, Tauragėje. Čia taip gerai, kad net norisi išlaikyti paslaptį.
Mieste atnaujintos viešosios erdvės, renovuoti darželiai, mokyklos, ligoninės, kitos įstaigos, įkurti parkai, poilsio ir sporto zonos. Miesto erdvės pritaikytos patogiam žmonių gyvenimui. Ir svarbiausia, visą tą dalyką daro ne meras, ne rajono taryba, bet visi miesto žmonės. Visi rajono žmonės. Jeigu žmonės to nenorės, nieko tu čia vienas nepadarysi. Jeigu jau mes ką užsibrėžėme, mes tikrai ir padarysim. Išvystytas vaikų darželių ir mokyklų tinklas, profesinė ir aukštoji mokyklos. Galimybė viename mieste užaugti, įgyti aukštojo mokslo diplomą, o vėliau gauti kvalifikuotą darbą, Tauragę pavertė patrauklia vieta jaunom šeimoms kurti savo ateitį. Mūsų jauni žmonės gali lankyti įvairiausius būrelius, pradedant, sakykime, nuo dailininkų, nuo muzikos būrelių, baigiant sportą įvairiais dalykais. Vietos gyventojai ir svečiai pamėgo aktyvias pramogas mieste ir gamtoje. Sudarytos sąlygos užsiimti įvairiomis sporto šakomis. Pramoginiuose klubuose galima realizuoti save. Pėsčiųjų žygiai, plaukimas baidarėmis, keturračių ir džipų iškylos, žvejyba, pramogų parkai ir daug kitokių užsiėmimų. Ir atrodo, kad ta srovė kiekvieną kartą yra vis kitokia. Čia monotonijos nėra. Ir momentas, kuomet tu sėdi į baidarę, pasiimi irklą ir atsiduodi vandens stichijai, tu matai aplinkui visas permainas, matai besikeičiančius reliefus, įvairius piliakalnius. Tu paprasčiausiai atsiriboji nuo visos likusios pasaulio dalies ir paskęsti savo mintise, atsipalaiduoji. Ir tu supranti, kad iš tiesų gyvenimas tavo krašte yra pats geriausias.